ar tu Londone, ar tu Paryžiui, ar tu Maskvoje, visi tai recenzuoja gerai ir gražiai. Manau, tu pripratai prie to, ar dar ne? Nu kaip, aš manau, kad yra ir blogų, tik aš ne taip gerai girčiu, kaip geras, nes jau nesigirdė. Žmonės įsivaizduoja, kad va čia Alina Lietuvoje koncertuoja, žinau, maždaug 2-3 kartus per metus vos, ne, nu, galbūt šiek tiek daugiau, o vat kainai veikia ir niekas turbūt neįsivaizduoja, kad iš tikrųjų ne namie sėdi. Prieš tai mes buvom Rusijos platybėse ir Ukrainoje, čia toks buvo turas. Tai ten buvo 12 koncertų ir dainuoja lietuviškai kartu, nu, jie nemoka tas kalbos, bet bando kartu dainuoti labai įdomiai atrodo. Ar spėjai pamatyti ką nors? Nu, šiaip nelabai daug, aišku, kažką matai. Prancūzijai bus daugiau pamatys. Kur tau pačiai vėliau, tarkim, Paryžius, Maskva? Paryžius, Maskva, Berlynas, ne, Berlynas? Ne, Berlynas negroja, bet man tai visą patinka. Po Maskva miestas sunkus, aš nežinau, mylėti daug sunkiau negu Paryžių. Paryžius, tai ką, visi myli Paryžių. Kalba ten miestas ir prisimenu tavo gimtai Visaginą, ar dažnai ten grįžti? Nu, važiuoju, nu, dažniausiai kartą į mėnesį, gal porą. Šiaip jis miestas, utopinis miestas. Utopinis to, kad jį nu, statė miestą kaip prišviesiai sovietmečio ateičiai. Nu, visiškai projektas iš nieko, reiškia, nieko nebuvo. Buvo pelkės, ten miškas, visą tai išsausino, nukirto ir pastatė miestą. Ir visą tai sugriuvo labai greit. Ir dabar nu, visą tai stovi, bet nu, aš nežinau, labai keistas jausmas ten. Apima toks kažkoks neišsipildžiusių dalykų tokių. Tu Visagino gyvenimą pradėjai tapyti, o įdomu, ar tu tiesi šitą užsiėmimą? Dabar, aišku, mažiau negu prieš tai, negu tada, nes tas Visaginas tai labai buvo man naudingas to, kad, kaip naudingas, gal nežinau, tiesiog susiklosti, tai nes ten tiesiog visai nebuvo ką veikti. Tavo giminiai yra iš viso žmonių, kurie kuria? Nu, kaip giminiai, tokių menininkų ten nėra. Nėra, nu, žmonės, nu, ganėtinai paprasti tokie. Tavo tėvai supranta, ant kiek tu esi populiarus tarp jaunų žmonių čia ir užsienį, Rusijai, visur kitur? Nu, dar supranta, nes jie naudojasi internetu. Nu, tai jo, bet aš turiu tas suvokę, tai žinai, faktą, kad tu tikrai iš tikrųjų daug padarė. Nu kaip, aš tai padariau nedaug, bet jau paskui žmonės padarė. Aš nežinau, ką jie galvoja apie tai. Ar jiems šitas klostų šiaip dar neglostų. Manau, kad nesmarkiai, nes jie vis tiek suvokė tai mane kaip dukra, ten, kaip vaiką. Tu galėtum apibendrinti 2011 metus? Tie tokie labiau man brendimo gal. Ne, tokie brendimo, jo. Aš jau tiesiog jau nešiojau, kai ką savyje jau nebegaliu nešioti. Greitai, kad kažkas bus kitaip.